Labas draugai, tikiuosi mane girdit ir matot, negalėsiu atsakyti į komentarus ir visą kitą, man jeigu ką parašys, kad blogai, todėl neklausiu, ar gerai matot ar girdit, tikiuosi tai yra, gerai girdit ir gerai matot, šiandien laida, stengiuosi kas savaitę palaikyti tą skaičių laidų vedamų mano ir šiandien yra ketvirtadienio laida, tai yra savygūda. Asmenybės mastas ir su jumis Evgenijus, kaip visada, tik neįstandartinės galbūt vietos, kaip jis priratų matyti. Dabar esu šiuo metu Kanuose, šilta, gražu, saulė. Ir laida turbūt, kaip visada, man džiuo dažnai, visada yra tokia, kaip pamastymas. An kiek reikia laikytis režimo, ar an kiek galima nugyventi, sakykime, taip, mėgautis tą šią akimirką, kur ta riba. Dažnai man užduoda klausimą, aš pats irgi taip pat ieško to atsakymo. Bet aš manau, kad nėra atsakymo. Nėra atsakymo, kiek suvalgyti maisto, kiek reikia sportuoti, kilnuoti svarmenis, kiek reikia šapučiuotis, ar ten mylėtis, ar ten dar kažką. Tai yra mūsų gyvenimas amžina paieška. Žmogus, kuris nori sužinoti, kaip turi būti, tai jis pasako, aš nenoriu aukti, aš nenoriu vystytis, aš nenoriu progresuoti, aš noriu gauti, čia ir dabar padarykit mane robotų, zombių, padarykit mane, išprogramuokite sėkmę, ne, kad man nereikėtų galvoti, rinktis, spręsti, tiesiog pasakykite, ką man padaryti, kad man būtų taip, kaip aš noriu, kad man būtų. Deja, niekam dar to nepavyko, nors be abejo, sistema sąlygoja tai, kad tu nori, nenori, mūsų visuomenė ir mūsų aplinka stumia mus mokėti kalbėti, skaityti, rašyti, iš tikrųjų tai yra gerai, užsidirbti, išlaikyti save, paskui rūpintis galbūt kitais, mokėti mokesčius, visus tos dalykus, iš tikrųjų tai yra gerai, nes tai šiek tiek pareigoja žmogų. Ir čia mano toks pamąstymas, žinot, čia laida tokia daugiau spontaniška, temos jokios nebuvo. Stengsiu atsakyti klausimus, kurie atėjo šiandieną man, kažkur tai kažkas paklausė, parašė, arba man pačiam atėjo. Vienas iš tokių, sakau, negaliu jūsų matyti komentarų, nes dabar filmuoju, tiesiog nematysiu, skaitysiu, neišėjęs per telefoną tai padaryti. Ir teks jums tai paklausyti mane ir mano pamąstymus, 20, manau, 30 minučių daugiau nesitęs, kol mane laukia. Ir pirmas toks, o šiandien dabar ką prisimenu, tai ką daryti, jeigu antra pusė, tarkim, priaugo svorio, ar tai netrodo, kaip aš norėčiau, tarkim, imu fizinį kūną, įsileido ir kažkas dar, ir žmonės pyksta, tai gali būti abi pusės, ar tai vyras, ar tai moteris, nesvarbu, galbūt statistiškai daugiau būdinga moterims, bet nu, to skirtumas. Ir ką daryti? Kodėl aš nebimėliu, kodėl mane vyras pradeda spausti, mes svorį, kodėl jis ten burbuliuoja, negi jis mane mini tik už mano kūną. O, čia geras klausimas. Būtent, jeigu tu, nesvarbu, kalbu apie vyrą ir moterį, jokių čia susireikšimų. Jeigu tu negali duoti antrą pusę nieko įskyrus savo kūną, tada tave paliks dėl kito kūno. Bet jeigu tu gali duoti ir savo sielą, savo išmintį, savo ranką, pagalbą, savo energiją, savo emociją. Tai tas kūnas sudarys tik tai kažkiek tai procentų iš jūsų to apsikeitimo, iš jūsų to bendro gyvenimo. Kai vyrui tarkim, ja, vėlgi daugiau būdinga vyrui gražus moters kūnas, tai ir jis nori tik kūno, ir jisai jūs išsirinko tik dėl kūno, be abejo, jūsų kūnui pasikeitus, jisai tikriausiai paliks jūs. Akivaizdi tiesa, turbūt lengvai sutiksit, bet sunkiai ką daryti, kaip su to susitaikyti, kaip būti, tai ką dabar daryti, o va čia klausimas yra, ką daryti, todėl vyrus irgi taip pat liečia, kas gali būti, gali, turi pinigų netikai ir moteris tai paliko, nes tu daugiau išskirius pinigus negalėjai jai pasiūlyti, logiškai, jeigu tu ten labai gražus, ten ir sikspakas ir taip toliau, ir tu ten vau, kažkoks, ir tu apsileidai ir visai pilvukas, o jai reikėjo tik iš tavęs galbūt potencijos, sikspako ar dar kažko, ten gražaus užpakaliukas. Tai taip pat tave paliks pakeisti kitą. Todėl santykiai netokie paprasti. Santykiams reikia išminties, santykiams reikia supratimo.
Ir dabar nereikia netaikstytis, nekentėti, ne nieko savo, tai čia nereikia susitaikyti, reikia aiškiai suvokti, vis dėl ko jis įsirinko tą savo antrą pusę. Ar blogai įsirinko dėl kūno, jokių būdų. Ar dėl pinigų, aišku, ne, tai rezultatas, nu, tarkim, vyro, ne, ką jis padarė gyvenime, išminties, ne. Daugybė dalykų, linksmumo, jumoro jausmo, bet yra daug, daug aspektų. Kai mes įsirinka vieną, uždengdami akis į kitus, tikiuosi mane gerai girdit, nes vėjas pučia. Prie jūros. Geras vėjas, geras oras. Taigi, ir brandot, o mes primityviai bandu per tą kūną savo ten, nu, tarkim, iš moterų pusės, ne, man iš vyrų sudėtinga ten, taip, kažkaip pas vyrą. Tai, bet dažytis visą laiką tokia ten tas, tuksuali, dekolte, mini, visokie bikini, kablai ir taip toliau. Bet taigi, nebus visą gyvenimą. Tada klausimas, kas lieks. Ar buvo kažkas dar be to? Taip pat ir vyras. Aš kietas, aš eisiu, nukišmais, aš nerealus, aš stengiuosi, aš ieškau savęs, čia vau, darau. A jeigu nieko nenueis? A jeigu tos pažadus neišpildysi? Kas liks? Čia, na, to, čia savykda, asmenybės mastas, reikia apie tai galvoti, draugai, nes kitaip teks nusivilti. A jūs žinote, Evgenijus nevainiuoja žodžių į vatą. Aš, matot, aš nu... Ne negatyvus, kaip blogai ir viskas jo blogai. Ir to pačiu, man reikia rezultatą. Aš noriu, kad jūs ateitumėt kažko. Ateitumėt kažko. Kita šiandien tokia tema, tu palaukit, prisiminsiu, buvo irgi labai įdomi. Sakiau, jums pasakysiu, reikia dabar pagalvoti. O, aš jums palaukit, jums. Atsipalaidokit. Aš manau, kad šitą laidą jūsgi matot šeštadienis, ne, tai... Tai savaitgalis, pamatysite gal sekmadienį, ar dar kažkada, todėl, tiek aš pagalvosiu. Gal kaip įdomu persiūs, ar ne? Gal jums patiks vaizdas. O. Palm bičias. O aš pagalvosiu, o jūs pažiūrėkite. Nes galbūt pas jūs lyja, nors žinau, lyg tai neblogas oras. Galėtų man kas nors ką nors parašyti. Apie, pažiūrėsiu jūs, kol kas, aš tuoj pažiūrėsiu, draugai, nes per telefoną sudėtinga pamatyti viską. Pamatyti sudėtinga, kad būtų ir grupsas, ir skaipas, ir dar viską kita, bet aš pasistengsiu. O jūs pagalvokit apie tai, ką aš pasakiau. Kūną, sielą, finansus, santykiai. Gana. Perskaičiau. Buvo klausimas toksai, kad kur yra ribos tarp pasitikėjimo, tarp atsakomybės, tarp tokio, kaip čia sakyti, nu, neišdidumo galbūt, bet nu, čia tokia tiema, žinokite, labai, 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 žiūrėkite. Nu, pirmiausia, per santykius irgi eisim, nors ne trečiadienis, bet kada mes pykstamės, pasakykite. Vat šiandien irgi jau diskutavau, tiesiog, aišku, be pykčių konflikto, bet diskutavom. Kada mes pykstamės, draugai? Pasipagalvokite, kada mes pykstamės, tarkim, su kažkokiu žmogumi? Mes konfliktuojam dėl to, kad ta žmogus nepasielgė tai, kaip aš norėjau. Kažkas pasakys, tai ką, aš neturiu dabar teisės, tai jis patikė vaizdžiai blogai. Palauk gal. Jeigu jūs atskirt nuo to žmogaus, konflikto nebelieka. Nėra. Nu, jis jau daro, ką nori. Nu, pavėlavo. Mus pas mus buvo, mes jis dabar renginį tokiam busėm rytoj. Žmona davanoja savo paveikslus. Ir tas paveikslas turėjo pas mus atvažiuoti ketvirtadienį vakare. O renginys į sekmadienį. Labai rimtas renginys. Negali pavėluoti, pavesti. Ir tie paveikslai, žmogus sako, tai penktadienį. Ok, penktadienis. Tada penktadienis skambino jinai ir sako, tai sekmadienį atvešiu. Nu, jinai ten pašišiausia. Moteris sako, jūs man sako, nekelk stresą ir taip toliau, jūs turite atvešti man penktadienį. Ir atvežia, aišku, taip. O čia irgi reikalauti. Reikia ar, na, taip yra įdomiai. Bet pavestų labai daug žmonių pavestų, labai, labai būtų negerai. Ir dabar klausimas, dėl ko konfliktas? Dėl ko konfliktas? Kas? Taigi, mes, sakysiu, žmogum susitariam. Jūs visi turėjo tokią situaciją. Dabar sakau, va čia ir yra ta savijugda, tas asmenybės mastas, kada tu gali numatyti
to žmogaus galimybės to neįgyvendinti, neįvykdyti susitarimo. Josgi galimos, įmanomos. Bet mes visą laiką tikimės, vienimės, nu, sakėjim, ką aš galėjau padaryti? Nu, tai 2 savaitės anksčiau užsakyti, ne? Galima. Pasirašyti, nežinau, apdrausti draudimę, galima, nu, apsisaugoti, ne? Įsireikalauti iš jo, kas bus, jeigu netvežtų laikų, tada jis lėktų ir vežtų, nes kas ir įvyko, kad aš jau negaliu, išvažiavau, bet kaip jau pakeltas vėjas, tada jau greit susirado, kas atvež, atvež ir taip toliau. Nu, žmonės tokie, bet taigi tas žmogus nekaltas. Kažkas tu sakys, kaip nekaltas, akivaizdžiai jisai kaltas, akivaizdžiai. Nesilaikė susitarimą, jis pamirštai pinigus, tai jo darbas, tai jo pareiga. Jis akivaizdžiai kaltas, bet ar tam kitam žmogui, kuris nukentėjo, ar jam nuo to lengviau, kad jis teisus? O čia klausimas, draugai. Suprantat, kaip mes gyvenam? Mes gyvenam visą laiką dėl kažkokių tai tokių nekontroliuojamų dalykų. Mes negalim kontroliuoti kitus, mes galim kontroliuoti save. Ir štai čia ir prasideda tas asmenybės augimas, kai tu apsidraudi, nu, tiesiog, jo, sugebi vis daugiau kontroliuoti tai, kas vyksta aplink tave. Tam yra visada instrumentai. Galim nuleisti kažkokį tai tokį dalyką, nu, tokį pajokausiu, jo. Mažas vaikas nekontroliuoja, ar prikakoja į kelnes. Tai akivaizdu. Bet tas, kuris išmoksta, ne? Naiti tualetą. Tai va taip pat pas paprastą žmogų pastovi kažkokios tai kliurkos. Pavėlavo, padangą nuleido, išėjo į ten kažkoks. Aš nuolatos, nu, susidurdavau, dabar vis kuo toliau, to mažiau, nes aš atitolstu nuo tų žmonių, kurie vis mažiau bendrauja su žmonėmis, kurie gali taip sau leisti. Nu, tarkim, tu susitari pas tave kokio nors grandiozinis renginys. Ir žmogus sako, tai aš išėjau ir mašiną neužsikūrė. Ok. Dėl to pavėlavai pavėdį, ten, pavyzdžiui, 100 žmonių. Ok. Nu, faktas, kai tai, aišku, žiūrės mano problema, bet kaip tas žmogus sprendžia tas problemas? Jis sako, tu ką aš galėjau padaryti? Tu galėjai išėjti vaną anksčiau. Iš kur mašiną pašildyti, paskui grįžti galbūt. Tai kaip aš galėjau žinoti? Tai yra esmės vienybės mastas. Pavyzdžiui, iš jūsų, kas mane žiūri, jūs vėluojate turbūt keletą kartų į metus kur nors. Nu, jeigu tai susitarimas. Bet jeigu pažiūrėt, kaip buvo galbūt kokia vaikystė, jaunystė arba studentų laikais, turbūt kas 5 kartą vėluodavot. Ne, kodėl? A, kažkas pasikeitė pas jūs, jūs tapo didesni. Samoningesni kaip norite, bet iš esmės tas principas yra numatyti. Tai vat, kaip ir kalba metafizikai, ne, kas yra sukurti naujos neuroninės jungtis čia. Kuo daugiau patirti, kuo daugiau praeiti, kuo daugiau galvoti. Aš turėsiu daug labai rytoj tokių pokalbių rimtų. Yra 2 variantai. Galima sakyti, Dievas mane nuvies ar Dievo valia, kas bus, tas bus. Ne? Tai vienas variantas labai patogus, labai toks tinginio. Ne? O galima apgalvoti 100, 200, 300 scenarijų, kaip pokalbis gali susiklostyti su rimtais žmonėmis, kurie, nu, gali turėti didelį įtaką, nu, ne tik tai mano gyvenimą, bet mano aplinkai, tam projektam, kuriuos aš noriu padaryti toliau. Nu, principas, ne, suprantam. Ir tai aš galiu padaryti tai, kai galbūt aš apgalvosiu, apsvarstysiu, analizuosiu, praeisiu 100 ar 200 scenarijų pokalbį, bus 201 variantas, bet žiūrėkite, kas vyksta. Ar aš turėsiu dėl to stresuoti? Ne, nes aš padariau viską, ką galėjau. Žinot, ašgi visada daudu kažkokius tam tikrus instrumentus. Aš sakau, kad sumažinti tą problemą, galbūt šiek tiek padidyti greitį link tikslo, ne, daryti, tą atstumą mažesnį trumpinti, tos sprendimus kažkokius kitus, išplėsti akiratį. Mano tokia užduotis kaip mokytoja. Man, kaip vadinama, komandos smegenys, ne, mane nežinau, aš tai nesakiau, kad man pavadinu, bet pavadinu komandos smegenys. Tai iš esmės, nu, tai yra mąstysena. Yra labai daug tokių dalykų. Ir suprantat, kas tai yra vis tik tas didesnis žmogus, kas tai yra? Tai ne tas žmogus, kuris, nežinau, ten laksto, daro daug. Žinokit, aš labai bijau žmonių, kurie labai užsiemia. Dažniausiai jie nieko nepadaro gyvenime. Labai bijau, nes jie tokie užsijėmė, tai labai viską užsijėmė, nieko nespėja, visur lekia, neturi laiko. O kiek pažįstu didelį žmonių, žinot, kiek nepaskambinė, tiek jis pakelė tą telefoną. Jis nebūna keista, ne. Jo, čia mano tokie pamąstymai, nes matyt, paskui parodysiu, žinot, čia kaip atrodo aplinkui, čia pastoviai pas jos kažkaip tai jie gerai gyvena. Aš šiandien sakiau, tikiuosi vaikai nežiūrėtų, susikimškitosys, prancūzai rašykliai, jie gavo gražų orą, gražią gamtą,
skanų maistą ir atsipalaidavau, nu, atsipalaiduojantį, ir kaip čia pasakyti, gyvenimo būdą. Na, nu, taip, aš čia tokia, aišku, nei su labai čia neįsimylėjęs, nei ką, nes vis tik mentalitetas skiriasi, bet vis tik tai smagu. Ir šiandien pietaudami irgi galvojau, kaip gyvena žmonės, kaip jie kitaip mąsto. Supraskite tik mane teisingai, iškart sakau, nes labai mėgsta būti kiti kategoriški. Pietaudami aš žiūriu, kaip žmonės kainos kosmosas, nu, tarkim, papietauti ten, dviem suaugusiam vaikui, nu tai ten, kaip taip, kaip jie visada vynas, padeda vanduo, starteris, karštas, desertas, tai 100 eurų. Ir tu žiūri, tu žmonės 100 eurų, tai yra, nu, nežinau, aš manau, kad čia ne Monakas ir taip toliau, tai yra pakankamai tokia nemaža suma. Tu matai iš tų žmonių, kad jie neuždirba 10 000 eurų, o čia tik tai pietus. Tikėtis to, kad čia mano tik pamąstymai, tokia aš savo nesakęs dar tai, ką tai reiškia. Aš visada skaidrus ir atviras, stengiuosi būti. Ir aš galvoju, žiūriu juos, kad 100 eurų tai turbūt jų garderobas iš tikrųjų, nu tarkim, jo, rūbai kainuoja tiek, o jie tai pravalgo per valandą. Jie atvažiuoja su mašina, kuri kainuoja tiek, kiek jie pravalgo per mėnesį, už maistą. Ir man iš tikrųjų, kaip tokiam, kuris visada viską mėgsta maksimaliai, čia mano problema, čia mano išprotėjimas, ne, kada viskas turbo super idealiai maksimaliai, viskas maksimaliam lygiai. Labai keista. Gal aš neteisus, aš skaitau, kad turi būti viskas kažkaip taip, jeigu tu, nu, aš žinau metodiką kaip alų. Jeigu mes viską, ką uždirbam, išleidžiam, tai mes esame tie 99% tų žmonių. Jeigu mes iš to, ką mes investavime, gauname pinigus, jau ten, jo, iš investicijos, ar nekilnojamo turto, arba akcijų portfelį, arba kažkokio tai dar, tada viskas ok, mes pataikome tą 1%, kur jų pinigai uždirbamis pinigus. Visi kiti nėra vidurinis sluoksnis, reikia šitą suprast dalyką labai, nėra vidurinio. Tai, kad žmogus važinėja ten su brangia mašina, bet jis vis tiek uždirba viską tam, kad išleisti, daugiau išleisti, koks skirtumas. Nu tai ar tu išleidai ten nuoma 2000, mašina ten 1000, maistui 2, ten, ir tu išleidai 10 000. O kitas išleido tam pačiam, tik mažesnis butas, prastesnė mašina, 1000, koks skirtumas. Tai yra tas pats žemiausias gyvenimo lygis. Ir beje, aš irgi tam pačiam lygyje. Nesvarbu, kad yra verslų, yra ten projektų, čia ne esmė. Esmė tame, kad tau dirbtų, kad tu nedirbtum tam. Nu, čia reikia pirmadienį temą pakelti. Ir aš galvoju, iš tikrųjų, man tokie pamąstymai, tai yra, jie teisingai elgesi, kai jie iš tikrųjų mėgaujasi, to, sakykime, gyvenimu, jiems svarbu pavalgyti, esminė mašina, esminė būdas, o čia viskas aptriušia visada. Jo, Italija, Ispanija, žinote, kas buvo atkeliauti. Ten rūbai, dar svarbu malonumas gyvenime, vynelis, pabendrauti. Žinot, aš iš tos tarybų sąjungos, kur tokių nebūdavo niekada dalykų, nebent mes šeimom rinkdavomės, prisiminkite ten mišrainį, visko, irgi būdavo tas dalykas, ne, papasakot, kas kur buvo užsienyje, kas kokį ten, žinot, garažą nusipirko ar kokius žigulius naujus. Dabar, aišku, to jau lieka vis mažiau, dabar jaunimas klubinėtojai tapo, čydintojai ir taip toliau, bet nežinau šito klausimo, čia kaip teisingai, iš tikrųjų nežinau, kaip turi būti. Neįsivaizduoju, čia mano toks, sakau, kadangi aš nematau nei jūsų komentarų nieko, tai aš negaliu nieko sakyti. Aišku, iš karto sakau automatiškai ačiū už jūsų laikus, už pasidalinimus, ačiū jums, žinau, kad tai darote, palaikot mane ir tikiuosi kokybė bus gera. Taip, paprastai sėdžiu. Manat, vat, toks įdomus dalykas yra apie ką pamąstyti, nes mąstyti reikia. Galima sakyti, ko skirtumas, man čia savo rūpesčiai svarbiausia. Neįmanoma ištrūkti iš to viso užburto rato. Reikia būtinai mąstyti kitus pasaulius, matyti kitus žmonių gyvenimus, kitas šalis, nes tai sukuria naujas neuronines jungtis. Aš tai noriu irgi pasakyti tokią temą ir pažymėkit iš tikrųjų tarp kitko komanda mano irgi kaip temą. Kodėl aš būdamas Indijoje, ten Indonezijoje ar ten kur nors dar, jaučiu energijos antplūdį, ten tokią energetiką. Man kartais labai liūdna būna tų žmonių, kai mes nesuprantam tokių akivaizdžių pavyzdžių. Mums taip užpudrino smegenis tiesiog, kad taip turi būti ir viskas. Mes tikim, kad vaistai mus gydo. Draugai, pasidomėkite. Nėra vaistų, kurie mus gydo, tiesiog jų dar niekas nesukūrė ir neegzistuoja.
Tai įrodymas, kad per paskutinės 50 metų atsirado, dabar neprisimenu, ar 2000 ar 6000 naujų lygų. Kaip mes taip mąstom. Taigi, sako, nuvažiuoju į Indiją. Ten man tokia energetika, man ten taip. Atsakymas. Jūsų protas, akis, rega, jūslės, klausa, jūs girdi pastovi tą patį ir mato. Ir jums tai tapo gyvenimo norma. Ir jūs, tarkim, gyvenat Lietuvoje. Bet jūs žinote, kas yra šokas ar išgąstis? Žinot. Kas yra wow, kas yra šokas? Jūs iškart gaunat energijos, daug energijos, daug. Kas yra šokas? Tai yra netikėtina. To, kas su jumis dar nebuvo atsitikę, tai, ką jūsų smegenys, protas, akis nematė, neregėjo. Štai, kas sukelia jums šoką. Tai yra nauja, naujos neuroninės jungtys. Jūs nuvažiuojat į Indiją ir jūsų akis rega mato to, ko nematė. Šiukšlyną, vaikus be kojų ten, arba kaip tik gamta, džiunglės ten. Ten viskas kitaip, pas jūs sprogsta, pas jūs formuojasi. Kompas pradeda dirbti ir jums atrodo, wow, kokia čia energetika, nieko, čia paprastas eilinis šokas. Kuris galit patirti bet kur. Suprantat, paprasta, nu pasakyk, kad aš neteisus. Taip yra. Kokia energetika, kas energetika? Energija, ką aš savę įsileidžiu, ką aš pats generuoju. Niekas negali man suteikti energijos. Niekas. Jeigu aš nematysiu žmogaus, nu tarkim, ekstrasensų, ko tik norite, ir nežinosiu, kad toks yra, burtininko, mago, ko norit. Jeigu aš žinosiu, kad yra, kad kažko žmogus stovi, jis gali ką nori daryti, nepaveiks, bet jeigu tik tai aš tikėsiu, žinosiu, pas mane bus forma modelį, kad šitas žmogus gali mane paveikti, tai su manim prasidės daryti visokie dalykai. Ir aš visada sakiau, gydovai tie visi kai ten, kaip vadinasi, nežinau, lietuviškai, nu visi kur ten, be energijos, jie negydo, jūs tiesiog patys save gydot, atstato, transformuojat, nes jūs įtikėjote, kad tai veikia, kad jisai gali tai padaryti su jumis. Nu, placebo, simple, paprasta, bet vat aš norėjau pasakyti apie tą, kad ten tokia energetika, nu kokia, nu vat, tarkim, kokia čia man energetika, tai nori sikelti sankstį, nesinori eiti megot, kodėl, nes smagu, fainai, saulė, šviesų, čilas, ramus, niekas neskuba, nu, daugumoj, ne, jūra, geras oras, nu tai kokia čia energetika, čia tiesiog aš gaunu, mano kūnas gauna tą orą, mano oda tą saulę, mano akis tą regį, tai yra skanu, tai yra smagu, visi bendrauja, visi susišypsia, na, suprantam, nors nu išėjom, valgėm be galo skanų maistą, žmonas sako, geriau nebūtum sakęs, bet tualetė tarakonai valiojasi, aišku, ten daugiau neįsim, bet nu, suprantam, tai vėlgi toksai, ne, energetika. Na, tarakoną pamačiau, moteris, kokį pamatytų tokį tarakoną negyvą. Tai o, kokia energetika, kokia būtų, ne tualėtė. Jis jums būtų šokas, tai ką čia, kiek energijos tam tualėte, kur guli tarakonų lavonai. Nu, suprantat, nu, aš trolinu, jokios, nu, bet tai tiesa. Suprantat, kaip mes mėgstam tą mystiką, kaip mėgstam tą tokias kažkokias nedekvačias istorijas. Kodėl mes norim tų pasakų? Argi mes negalim išsivalyti savo smegeninį ant tų visų rūdų kupiraičių, utiutiu, mažiutiu, čiučiučiučiu, grybuko, tiutiu, ten, jo. Katytė sako, miau, miau, aš šuniukas, gav, gav, kas čia per kažkokį, nu, kaip, nu, baisu. Kas blogai su tais vaikais? Gerai, viskas su jais yra, jie viskas supranta, nu, kad bėgia kaip su savimi. Jie nežinot, ko žinot jūs, jie neturi patirties, bet, nu, dieve mano, nu, tai geriau mokinti adekvačių dalykų, paprastų. Taigi, bet mes ant tiek įtikėjom, mes norim pasakos, mes norim princą, mes norim karalinės, mes laukiam kažkokią, tai su mumis kažkas atsitiks. Tai turbūt baisiausia, kas gali būti tam dvasingume, vadinkime, jo? Vadinkime tokiam dvasingume tam. Spręsk kažkai kiekvienam iš mūsų, kas mums, ko mums reikia, kas mums neša naudą. Taip, yra apie ką pamastyti. Gerai, kas dar, bandau dar prisiminti, jeigu neprisiminsiu. Šiandien bus gana, tiesiog visi laikiausių žodžių, sakau, kitais metais, manau, kad nevesit tų laidų, todėl pasiimkit maksimumą, ką galit. Ateikit pas mane į kursą, ačiū komandai mano, Virginijui, Nėliai. Buvo šiandien susitikimas, tiesa, visiems linkėjimai, sakėt, kad jums patinka laidas, ačiū jums mano mokiniai, kas praėjo iš mokyklą, Verslas ABC. Buvo Kaune susitikimas, Vilniuje, žinau, sakė, kad labai patinka ir kursai, kurie praėjo, ir žiūri mano laidas, sakė, irgi labai fainai. Džiaugiuosi. Aišku, aš daryčiau, net ir jums nepatiktų, bet aš smagu, kad patinka, nes mes turim daryti, ką mes privalom daryti, žinokie draugai.
ką privalom, ką jaučiam. Ir svarbiausia, žinot, aš anksčiau kažkaip visada mane mokino, kad reikia mąstyti, reikia logiškai galvoti, reikia pagalvoti to daryti. Aš taip, ir mano visa tai, ką mes šis išjaučiam apie gyvenimą, suprantam, turime energijos tai daryti, vystyti. Mes perkeliam į protą, a protas negali visko. Ir mes tada pradedam tokį dalyką daryti, kad pradedam viską bandyti apmastyti logiškai. Tada atsirandam mes tokio pozicijų, kad mes viską bandom išnaudoti. Ir čia mes prarandam to gyvenimo džiaugsmą, ką turime, tarkim, prancūzai, ispanai, italai, tarkim, tėtiečiai, sakykime, ne. Gerai, kažkas sakys, jiems čia lengviau, daugiau saulės, mažiau sušildymo nereikia, rūbų nereikia, bet tai čia kokia čia nesąmonė. Tai ir reikia leisti kartais čia pajusti, ne, ir todėl paskui kažkaip tai aš pradėjau galvoti, kad reikia daryti tai, ką tu jauti, bet per ką tą jauti, tai dabar neaišku. Aš jaučiu, reikia prisigerti vyną, kas čia per nesąmonę, ne? Bet vat jaučiu, taip reikia. Tada, todėl aš manau, reikia sujungti. Sujungti protą su širdimi. Tai sudėtinga. Aišku, aš turiu tokią patirtį, didžiulę patirtį, kad aš matau akivaizdžiai, kai žmogus eina ir jis užkiaus grybą. Aš tiesiog blogas pranašas, kaip negaila, dažnai būnu. Dažnai, dėl ko? Dėl ko, kad aš pasakau žmogų, ką daryti, jis aišku sako, ne, aš pats ten tada ir... Liūdna. Daryti tokius dalykus, jo, taip suprasti, aš tiek daug kalbu, aš tiek daug pasakau, aš tiek daug atiduodu. Šiais metais vėl aš rašysiu 1000 valandų video, mes stengiamės iš visų jėgų, dovanoju knygas, aš darau visą tai, aš noriu dar pasaulį tai skleisti. Ir vis tiek aš negaliu padėti visiems. Aš kokį kas pusę metų atsiranda žmogus, o vakar susirašinėjo su žmogumi, kuris gyveno didmestyje, ne čia ne Lietuvoje. Maskvoje gyveno. Tiesiog istorija tokia, tikiuosi, jinai jūs nenuvils. Pasakysiu, ir kažkaip atėjo noras pasakyti, aiškiai, kad reikia pasakyti. Pamastau per protą jo, ar jinai pakenks, ar padės. Manau, kad daugeliu padės. Manau, kad išgazins. Ne, tas žmogus gyvas, viskas sakėjai. Bet principas toksai, tas žmogus gyveno, kaip gyveno. Jisai labai daug laiko dirbo, dvies kerybos, vaikas, kaip ir viskas sakėjai. Su vienu vyru įsiskyrė. Su kitų vyrų įsiskyrė ir gaunasi toksai, kad... Dobrą dieną, sava. Ir žmogus pajuto, kad gana. Reikia kažką daryti su savo gyvenimu. Pradėjo domėtis be abejo, sakykime, ezoterika, dvasingumo, įvairūs mokytojai, surado mane. Aš mokinu iš mokyklos kursą tokio dalyko, kaip išjausti, aktyvizuoti savo vidinį tokį matymą apie intuiciją. Kad galėtume, nes protas, daugybė dalykų daro likti teisingai, bet nieko nesigauna. O kaip ta intuicija, ja, intuicija, tai tu kažkaip taip sugebi, jauti, kad nereikėtų daryti. Aš tai išmokinu, kaip tas toks yra, kaip pats išmokti. Ir tai labai padeda, man padeda tai faktas, čia mato tik kaip, kas mane stebi ilgai, mato kelią, kur aš einu ir aš nesiruošiu sustoti. Ir tas žmogus kaip ir suprato, jisai sako viskas, reikia keisti, kažką jaučiu, kad reikia daryti kažką, nerandu savęs, nežinau ką veikti, pinigų neuždirbu, vyro nesusirandu, ir sako, okei, yra kelias, klausyk savę, jinai praėjo mokymus, suprato, ir jinai pradėjo keisti, jinai įsikraustė į kitą šalį, jinai įsigijo būtą, jinai pradėjo domėtis labdarą, jinai pradėjo užsiimti, moteris yra, pradėjo užsiimti tai, pradėjo vaikams, aš aišku padėjau, kai galėjau, tiesiog man pati darė, bet taip, klausė, kad vienur kitur padėjau. Ir jinai padarė, ką daro visi. Visi gerai, sorry, dauguma. Jis sako, ai, nieko čia nesigauna, nesąmonė, viską atgal ir grįžo į Maskvą. Pagyveno, sakys, 8 mėnesius, auglys ant kaklo, pradeda žmogus save blokuoti. Supras, kaip nėra dievo, nėra karmas tokios, kaip jūs įsivaizduojat, jūs, bet manau, kad mano mokiniai žino, kad kalbų nėra bausmės jokios, įskyrus tą, kurią mes patys savo paskiriam. Patys savo sugriaužiam. Ir sako, ką tu manai, kad tai, tiesiog mes nebendraujam, taip nėra, nesame taip, kad jau prašinė, bet rašė, kaip gyveni, tai aš Vilniuje skridau, galbūt galima susitikti, aš sakau, aš Prancūzijoje tik už savaitės grįšiu, sako, kad gyveni, taip tiesiog. Sako, va taip, bet sako, ir ką, ir kaip tu gali save kengti, kaip tu gali save geriauti, kaip tu gali neįeiti iki galo, kaip tu gali išduoti savo idėją, savo misiją, savo tikslą, dėl ko tu čia žemėje atėjai.
nes yra daug tikslų, jinai gyvendina, jinai turi vaiką, jinai turi šeimą, jinai turi verslą, jinai turi nekilnojamą turtą, jinai tokius dalykus. O kada tu gyvystysi savo sielą, kada tu vat, darysi tai, kas, ką gali, o ją veža, nori vaikam padėti labai taip toliau. Randat. Ir kasmet maždaug po vieną žmogų vat, tokiu, nu, kažkaip pati randa, jie aš pamatau, bet sakau, aš argi sakiau, kivaizdžiai, kas bus, jeigu tu neįsi savo keliu. Ir aš kuo toliau, to daugiau įsitikinu, kad mes patys savo ir dievai, ir velnės, ir baudžiam, ir gyriam patys. Patys save greunam, patys save kūriam, patys save gydom, patys save motyvuojam. Nėra jokių kitų. Kaip sakau, nu, mes esame čia vienišiai. Taip, mes, nu, aš individualis siela, bet surišta su jumis, pavyzdžiui. Ne? Bet šiaip aš viena. Tarkim, iš esmės, nu, jūs neturite priklausyti nuo manęs, aš nuo jūsų. Iš esmės neturim. Nors kitas klausimas, ką mes šitą atėjome, padėti kitiems. Tai jeigu nepadėti kitiems, jeigu nevysti save, jeigu neaugi kaip asmenybė, kas sąlygoja vėlgi dar didesnį įtaką pasaulyje, dar didesnę pagalbą, negali pasirūpyti savimi, savo šeimą, kam tu reikalingas čia? Kam tu reikalingas visatai? Nes tu fainas, nes tu irgi vertas gyventi gerai. Nu, aš griežtai, aš savo dar griežtesnį 100 kartų draugai nesivaizduoju. Mane tai, mano norma tokia. Kritiškas labai iš savo. Tai kam tu čia esi? Kokias iš tavęs nauda? Kad tu žmogus, kad tu atėjai čia mėgautis gyvenimu, parodykit man pavyzdžių, kad pavyko mėgautis bent 100 metų gyvenimu. Aš nematau. Skirybos, kančia, lygos, pastovus stresas, kažkas ne taip. Bet atkreipi dėmesį tos žmonės, kurie nuolatos kažką daro, kūrė. Nedirba darbe nuo 8-6, nors tai irgi tinka. Bet yra savo vietoj, pulsuoja. Už pinigus, be pinigų, dieną, naktį. Ar viskas gerai, ar blogai, nekaltina, juda į priekį. Todėl yra apie ką pamastyti, reikia apie tai mąstyti, draugai. Nes gyvenimas jisai nepasibaigė. Pasakyti, kad aš žinau, ką aš turiu čia padaryti. Čia jau viskas, čia mirti. Čia mirti reikia. Aš jau žinau, supratau gyvenimo prasme. Tai viskas, gali mirti. Todėl išduoti idėją, neklausyti savo širdies, neaukti kaip asmenybei, nesugebėti daryti įtako žmonėms, tai yra nenešti jiems naudos, nesvarbu kom, produktų, paslaugą, nežinau, bet kom, dainomis, knygomis, nesvarbu, kad tik norite, nenešti, nedidinti žmonių skaičių, kurie tu gyvenimo pagerinai, nesvarbu, sutiki galbūt šypsina, galbūt tašą nuridėjo, gal teatras, gal bet kas. Ką mes dar čia? Kam? Todėl į pabaigą, tokią citatą vakar išgirdau, man nepralinksmino. Aišku, labai tokia jinai vienašališka, bet manau, kad jūs suprasite. Sako, geriau būti paskutintam sąraše milijonierių, nu, čia amerikietiška citata, be abejo, negu pirmam, kaip geriausiam mėnesio darbuotojui. Tai yra žmonės, nu, mes norime ne to. Draugai, norėkite nelaisvės. Norėkite galimybių. Turėkite resursų ir instrumentų įtakotą pasaulį, tai yra padaryti gražesniu. Tapti patiems gražesniems. Ne tik išoriškai, ne tik finansiškai, ne tik tai vidumi, visapusiškai. Keiskit savo aplinką, kurkit. Ir svarbiausia, niekada nesustokit, tai mano gyvenimo kredo, niekada nesustokit. Taip pat visiems irgi. Ką rekomenduoju ir siūlau. Nesustokite ir tada jūs ateisite. Nesustokite, neišduokite savęs. Jūs viduje žinote tikrai, ko jūs norite. Siekite to lengvai, ramiai, greitai, nesvarbu. Tiesiog eikite į tą pusę, nepasiduokite. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote mane. Tikiuosi įrašas geras. Ačiū už laikus, nematau jų, bet žinau, kad bus. Taigi, ačiū, pasidalinkite ir pasimatysime be abejo, kaip visada, pirmadienį. Viskas, linkėjimai iš Prancūzijos, su jumis buvo Evgenijus. Iki.